Sveiki, brangieji, su jumis laida Kirtis, prie mikrofono Marius Kundrotas. Šiandienos klausimas – ar žmogus racionali būtybė? Su mumis filosofijos mokslų daktarė Nida Vasiliauskaitė. Sveiki. Ir nepriklausomybės akto signataras, politikos ekspertas Audrius Butkevičius. Sveiki, gyvi. Dabar antras iks skaitau Džono Stiuarto Milio knygą apie laisvę. Joje yra įdomių minčių. Pavyzdžiui, kad aukščiausias arbitras skiriant tiesą nuo klaidos – žmogaus protas ir jo argumentai. Bet iš kur tas apriorinis požiūris, kad dauguma žmonių racionalūs? Pradėkime nuo Nidos, kurios mokslo darbo tema ir buvo apie racionalumą. Na taip, kažkada rašiau disertaciją pavadinimu racionalumo ir teisingumo santykis, ant keitėsi tas pavadinimas vakarų politinės filosofijos tradicijoje 20 amžiaus antroje pusėje, iš kur Džono Stiuarto Milio tokia prielaida. Na, paprasta, šiaip pirmiausia, racionalumas nereiškia kažkokios ypatingos kompetencijos, itin aukšto intelektų, žinių ar gebėjimo visada vien tik būti racionaliu. Šiaip jau racionalūs, ne tik šia prasme minimalistinė, ne tik žmonės racionalūs, paprastai ir gyvūnai, žiūrint, kaip viskas priklauso nuo to, kaip mes tą racionalumą apibrėžiam, dažniausiai paplitusi, ne vieninteliai, bet galima yra tiesiog instrumentinių racionalumų samprata, tai yra veikėjų gebėjimas parinkti priemonės saviems tikslams, kokie jie bebūtų siekti adekvačias, tai na, būtų gana keista tą neigti, net ir patys, pavadinkime, mažiausiai protingi individai tą paprastai sugeba tam tikrų mastų. Šiaip noras neigti būtų toks utriravimas, erzinimas, kad niekada rimtai neišsakomas, nes kiekvienas, kuris išsako tą šiais laikais labai populiarią tezę, kad štai aš tai lyg ir pakankamai protingas, bet va visi kiti būtinai yra kažkokie stokojantys. Praktiškai pagal šitą pažiūrą mes galėtume sugrupuoti į vieną vienintelę partiją visus iš visų partijų veikėjus, viešos erdvės apžvalgininkus, komentatorius, vadinamojo PR specialistus, visi jie mano, kad egzistuoja kažkokios masės, kurioms stinga racionalumų ir egzistuoja mes, kurie esam šalia arba viršuje ir žinoma, mes matome, ko jiems stinga ir galim tuo pažaisti. Tačiau tas pats pažaidimas numato, kad bus reakcija į tam tikrą pamėtėtą stimulą, ta reakcija gali būti prognozuojama, vadinasi, jeigu ji netitiks tikslų, kurie iš tiesų tiems žmonėms būtų priimtini ir jūs sąmoningai pasirinkti, bet atitiks, tarkime, tuos tikslus, kuriuos primeta jiems manipuliatorius, tai net ir paklusdami manipuliaciją vis dėlto tam tikrų būdų elgsis ta minimalistinė samprata racionaliai, nes jie darys kažką, kas jų manimo juos priartins prie, tarkime, nepakankamai dėl įvairiausių priežasčių informacijos stokos, nesidomėjimų, dar ko nors netekvačiai suprasto tikslo, bet jie vis tiek parinks priemonės ir vieniems ar kitiems saviems tikslams, būtent apie jų adekvatumą ar pateisinamumą ar gerumą, čia įvairiuose tuose vadinamuose racionalos pasirinkimo teorijos klausimas nekeliama, tik tai žiūrima, ar vyksta šitas parinkinėjimas. Tai tą savybę turi iš esmės praktiškai visi. Ir būtų keista ją neigti. Tai savybė, kurią pasižymė praktiškai absoliuti dauguma gyvūnų taip pat. Tai kažkas, kas tą imtų rimtai neigti, tai turėtų sakyti, kad žmogus yra maždaug kažkas panašaus ne į gyvą būtybę, o į stalą ar vandens stiklinę. Audriau, pats esi sakęs, kad žmogus veikiau emocinė nei racionalė būtybė. Ar tai asmeninė patirtis ar kažkas daugiau? Na, tai čia ir turėtume susitart dėl savukų. Jeigu mes kalbėsim apie tai, kad žmogus sugebė pasirinkti reikalingą instrumentą, reikalingam tikslui pasiekti, tai aš sutiksiu, kad daugumą sriubai valgyti pasiims šaukštą, o ne šakutę. Bet jeigu tai yra racionalumo, reiškia, požymis, na, tokiuose labai primityviuose gyvenimo klausimuose, tai kai mes persikeliam į lygį, kur reikia spręsti ne kuo sriubą valgyti,
Ne? Kai mes perskiriam į visuomenės, aiškia, santykius, į santykius tarp individų, arba jeigu mes perskiriam dar aukščiau į politinį lygmenį, kur tokių aiškių kriterijų nėra, tai čia labai dažnai veikia visai kiti dalykai, veikia instinktai. Kurie, žinoma, aš jau čia beveik girdžiu atsakymą, instinktai taip pat yra ten racionalus būdas išlikti gyvam, sakykime, sudėtingose situacijose. Taip, bet jeigu mes sakysim, kad racionalumas tai gebėjimas, na, prieš priimant sprendimą pamastyti ir pasirinkti geriausią variantą, kuris kartais nėra visiškai akivaizdus, tai daug tokių gebėjimo pavyzdžių tarp stimulo ir reakcijos, ten rasti tą tarpelį, kuriame yra priimamas sprendimas, va daug tokių variantų mes nerasim. Atvirkščiai, mes pamatysim automatinės reakcijas, kurios kai kuriais atvejais galėjo būti racionalios. Nu, sakykim, kai mūsų protėviai dalinosi mamutą, tai tas, kas pagriebt galėjo didžiausią kaulą, ir įgraužti, tas turėjo didesnę galimybę išlikti gyvam. Tada jis, bandydamas tą kaulą paimti, tvodavo kitam per kaktą ir kaulas jau jo rankose. Iškia, suveikė instinktyvus elgesys. Bet kažkodėl tai istorija parodė, kad sugebėjo išlikti ne tie, kurie sugebėdavo tvoti kitam į kaktą, bet sugebėdavo išlikti tie, pas kuriuos veikia frontalinių skilčių stabdymo mechanizmai, kurie išmoko dalintis. Na? Tad tarp šitos priminės reakcijos, apie kurią aš tik kalbėjau, ir tokio jau racionalaus sprendimo, kad galimas daiktas, atiduodamas kaulą tam didesniam, aš iš jo gausiu taip pat atitinkamą lengvatą. Toks variantas, jis, žinoma, labai retas, bet jisai būtų mano požiūrių racionalumo pavyzdys. Ar mes ne apie tą patį kalbam? Mhm. Skau, vos tik tai mes nuo sriubos valgymo nukeliaujam iki sudėtingesnių reiškinių, tai racionalumo ten lieka vis mažiau ir mažiau. Čia, sakyčiau, na, pirmiausia, tie sudėtingesni reiškiniai iš tikrųjų yra gerokai sudėtingesni, tik visai kita prasme. Pirmiausia, kad kas būtų pavyzdinė tie iracionalaus elgesio politikoje pavyzdžiai, tarkime, yra net pašiuolaikiniai politiniai teorijų bandymų visokių bandyti modeliuoti, aiškinti rinkėjų elgesį, pritempinėjant prie pavyzdžių stebėtų, kaip renkasi lesalą balandžiai ir panašių visokių tokių dalykų. Ir tada šaipytis, kad va, žiūrėkite, kokie jie neracionalūs, bet ar tiesą sakant, pačios tos teorijos nėra truputį balandinis mąstymas, nes jos prasupo planuoja, kad pirmiausia, kas yra tas racionalus rinkėjas, jis va, turėtų nespontaniškai balsuoti, tarsi jis balsuoja spontaniškai, bet perskaityti atidžiai, pavyzdžiui, partijų programas, stebėti politinius veikėjus, kaip jie elgiasi, tada visą tai apibendrinti, pasidaryti išvadas ir atitinkamai elgtis, ir štai toks jo elgesys būtų racionalus, tuo tarpu, jeigu jis tiesiog nebalsuoja arba pažiūri į sąrašą, pamato, kuri pavardė šiek tiek matyta ir tada balsuoja, tai supraskime, kad jis neracionalus, bet būtent šita schema, sakyčiau, yra labai paprastinanti ir nenorinti iš tikrųjų suprasti, kaip veikia tas to paties rinkėjo mąstymas, dėl kokių priežasčių tas politinis pasyvumas atsiranda ir kad, o ką jeigu pakankamai racionalu, pavyzdžiui, yra iš daugelio pozicijų žvelgiant, kaip tik nesidomėti, kaip tik matant, kad tiesą sakant, nėra didelio skirtumo. Ir ar tu nuoširdžiai studijuosi konservatorių, pavyzdžiui, ir mūsų valstiečių ir liberalų programas, ir tu seksi kiekvieną iš tų putaforinių papierinių personažų ir atitinkamai elgsiesi, ar nesielgsi, didelio skirtumo nebus, taip pat tas tavo vienas balsas irgi praktiškai nieko nekeičia, tai ir tas racionalusis pagal tarptautinių santykių instituto įsivaizdavimą pilietis, ar jis nebūtų kaip tik pats racionaliausias, be reikalo švaistantis savo laiką ir jėgas tam, kas nieko realiai jokios įtakos nedaro. Tai aš lenkiu prie to,
to, kad tas paviršutiniškai, būtent žiūrint, matomas kaip racionalus elgesys, jis turi savo racionalumą. Tiesiog tie žmonės turi kitas vertybinės prielaidas, kitą pasaulio matymą, kitą įsivaizdavimą, kiek mano tam tikras veiksmas realiai gali paveikti realybę, o kiek ne. Taip pat kitus tikslus, pavyzdžiui, aš čia kaip pilietis tikrai siekiu, kad būtent tas kandidatas atsidurtų savivaldybėje, ar gal aš visai nesiekiu, gal man gerokai svarbesni kiti dalykai ir todėl aš tai ignoruoju ir tai nereiškia, kad aš iracionalus, tai gali reikšti labai daug ką. Na gerai, pakalbėkime apie konkretesnį dalyką. Štai scenoje du kandidatai, vienas aukštas, kitas žemas, ryškus skirtumas per galvą, ne? Tai įvairiausi tyrimai ir praktika rodo, kad dauguma moterų balsuos už tą, kuris aukštesnis. Jeigu tarp jų, tiesą sakant, nelabai yra skirtumų, tai gali būti. Jeigu jie nieku kituri nesiskiria, tik to, kad pasižiūrėk, vienas aukštesnis. Pažiūrėk, klasikinė situacija su mūsų aukštu ir gražiu prezidentu. Zelenskis nei aukštas, nei gražus. Tam reikėjo 4 metus vaidinti, reiškia, filmukose Liaudies tarną ir panaudoti savo organą skirtą vaikų darimui groti pianinu. Taip, kad... Ne, čia aš norėčiau pamatyti tuos tyrimus. Šiaip žinau, kaip daromi tyrimai ir koks yra skirtumas tarp realiai surinktos informacijos ir išvadų darimų. Šiaip iš anksto labai nepasitikėčiau ir tada tiesiog pažiūrime į realius įvairių šalių politinius lyderius, kiek metų jie valdo, tikrai jie ten visi pagal, pavyzdžiui, kažkokį fizinio grožio, jėgos ar aukštumo kriterijų ten atsidūrė. Kurie čia iš jų dauguma neturbūt. Norėčiau įsitikėti. Lietuvoje. Reiškia, žiūrint kokią rinkimų sistemą. Bet dabar aš kalbu apie scenoje esančius du vyrus, į kuriuos, reiškia, žiūri salė. Ir statistiškai daugiau moterų rinksis ir vertins tą vyrą, kuris aukštesnis. Abejoju. Nu, nebent sakyčiau, jie neturi jokių kitų skirtumų. Galit abejot, bet spendi. Į kur aš vedu? Į tai, kad tas racionalumas yra pagrįstas tokiu grinai, reiškia, savo partnerio pasirinkimo modeliu. Tai dabar, bet ir dama, kuri taip daro, jinai net nesusimasto, kad jinai ne savo partnerį renkasi, o valstybės vadovą, ir kad visi kiti kriterijai turėtų būti visų pirma peržiūrimi. Tai net tai dabar, apie ką mes, žmonės nepagal tai renkasi. Nu, tvarkoj, tai apie ką mes kalbam. Jeigu mums abiems primetė Marius temą racionalumas ir reiškia, kaip veikia racionalūs dalykai politikoje, tai aš jums įrodinėju, kad politikoje veikia ne racionalumo principas, o veikia krūva visokių kitokių instinktų, į kuriuos paprastai ir yra orientuojamasi darant rinkimus. Dabar norėčiau jeigu žmonės būtų racionalūs, tai jie būtų prabalsavę už tai, kad galėtų priiminėti sprendimus referendumu ir kad jie patys galėtų pasakyti, ką jie galvoja. Bet ne, reiškia, netgi pasiūlys žmonėms ten sudalyvaut referendume dėl referendumo inicijavimo, reiškia, mažesnių žmonių skaičiumi. Tuo buvo suinteresuoti buvo 100 000 žmonių. Norėčiau pavyzdį pateikti. Jeigu dabar skaitysim reprezentatyves apklausas, mes pamatysim, kad dauguma lietuvių remia tautinę valstybę ir prigimtinę šeimą. Jie nenori nei genderizmo, nei imigracijos, bet balsuoja už tuos kandidatus, kurie palaiko pastarąsias tendencijas. Ir tie, kurie nebalsuoja, irgi tam tikrą prasme balsuoja. Tai vat kur čia racionalumas? Pirmiausia, mes iš karto irgi apkaltinam neracionalumu visus, vadinasi, likusius net 100 000 gyventojų, kurie nepasirašė dėl referendumo. Ir iš anksto kažką apie juos presuponuojam, kad jie ką mano, kad pritarė referendumui, bet nesupranta, kad reikia pasirašyti. Va čia, sakyčiau, toks pat podėlis, kaip buvo panaudotas mūsų viešųjų ryšių darbininkų per visą vadinamos pandemijos laikotarpį, kada buvo šaipumas į hitų, koks neracionalus tau pasakė, kad užsidė kaukę, bet tu neužsidedi. Mat, supraskime, didelė dalis gyventojų tiesiog nesupranta, kad valdžia liepia, nesupranta, kaip šuo komandos ir todėl ne
nepaklusimas reiškia nesupratimą ir racionalumą. Tai panašiai visų čia suskubotų išvadų darymų žmonės, kurie nepasirašė dėl referendumo, jie nesupranta, kad parašas padės referendumui. Ne, jie veikiausiai mano, kad tuo nebus nieko pasiekti ir iš nevilties, pavyzdžiui, taip daro, arba jų nepasiekė tą informaciją, arba gali būti na, įvairių priežasčių, bet manyčiau, kad mažuma priežasčių yra tiesiog aktyvus tikėjimas, jog pasirašymas padės šitą referendumo kartelę realiai nuleisti, bet tačiau jie nesusiję šito trokštamo jų pačių tikslo su tuo, kad tiesiog reikia pasirašyti. Manyčiau, kad tokių, tai mes tikrai rastume galvos vieną kitą. Bet racionalus žmogus turėtų norėti pats prisimti atsakomybę už savo likimą. Racionalus žmogus turėtų norėti pareikšti reiškia savo nuomonę. Racionalus žmogus turėtų norėti neleisti netinkamiems asmenims savęs valdyti. Tai taip turėtų elgtis racionalus žmogus. O čia mes ką matom? Aš jums sakau, 100 000 sakė, okei, aš suinteresuotas. O visi kiti, tai racionalus žmogus turėtų būti suinteresuotas sužinoti apie tokius dalykus pats. Domėtis. Jūs sakot, nedaėjo iki jo informaciją. O tai reiškia, jis žmogus, kuriam aplamai neįdomu, kas su juo darysis. Jis leidžia, kad kažkokie tai kiti asmenys kažką tai su juo darytų. Kas čia racionalumo požymis? Ne, čia daug kas gali būti. Šaukštą jis sugeba pasirinkti. Supranti, vietoj šakutės sriubai valgyti. Bet daugiau vos tik tai pakylam nors per žingsnį. Iš jo racionalumo lieka šnipštas. Turbūt nereikia matuoti vien tik tai suinteresuotumą apskritai politiniais reikalais racionalumo kaip tokio. Žmogus gali būti užsiėmęs savo profesinę veiklą ir, pavyzdžiui, bijaurėtis visų socialinių gyvenimų, ne todėl, kad jam nesvarbu, bet todėl, kad jis nemato nei vienos simpatiškos alternatyvos, neturi politinės partijos, kuria pasitikėtų ir todėl jis numoja rankai jas visas ir tai nėra neracionalu. Jeigu jis būtų racionalus, tai jūs suvoktų, kad jis gyvena sociume. Kad jo reiškia kūrybinė veikla ar mokslinė veikla labai stipriai priklauso nuo to, kaip funkcionuoja sociumas, kuriame jis gyvena. Kad jis nori, nenori, nuo to pabėgti negali. Supranti, bet jis priima sprendimą remdamasis ne racija, jeigu jau tiesiogiai verstume šitą žodį. Ne? Jis priima sprendimą... kažkokios tai savo ten, sakykime, neapykantos, pykčio, nevilties, instinkto. Tai yra visiškai kiti dalykai, nesusiję su sąmoningu sprendimo priėmimu. O kodėl mes taip manome? Aš, pavyzdžiui, buvau tas žmogus, kuris per ne vienus paskutinius rinkimus nebalsavo. Ne todėl, kad aš nesuprantu. Tai visai jog... teisingai, jūs ir nesat racionali, ką aš jums sakau. Na, gerai, tuomet nereikia ir su manimi kalbėtis. Nes aš vis tiek negaliu pasakyti, kodėl? Kur aš teigiu, išlaus. Jok, aš teigiu, kad dauguma žmonių nepriima racionalių sprendimų. Tai jeigu aš ieškosiu tik tai, kaip kalbėtis racionaliais, tai greitai liksiu vienas ir kalbėsiu tik su savimi prie taurelės. Spręsti taip, kad ieškot žmonių na, tik tai racionalių ir su tik tai su tokiais bendrauti yra neteisingai. Bet pats audriau sutinki, kad yra žmonių, galima ginčytis daugiau, mažiau, kurie yra racionalūs. Žiūrėk, aš kitaip pasakysiu. Aš teigiu, kad galima ištreniruoti žmogų, net ir sudėtingose aplinkybėse, priiminėti dalį sprendimų racionaliai. Sprendi, tiesiog tai yra treniruotė, kuomet tarp stimulo ir reakcijos žmogus sugeba surasti tą tarpelį, kuriame priimamas sprendimas. Jis tiesiog po to, kai ateina stimulus, jis sako, stop, kokia alternatyva. Ir tada pasirenka alternatyvas. Bet yra ir dar kiti tyrimai, kurie rodo, kad žmogus turi reakcijos variantą dar prieš stimulo, reiškia, impulsaciją pasiekiant jos smegenis. Kad mes esam labai įdomus aparatas padarytas viešpaties Dievo.
Pažiūrim, pavyzdžiui, taip, visokiausių samoningumo ir vadinamo kritinio mąstymo ugdymo kursai yra kažkas, kas žmonės šiandien ištinka, taip pat Lietuvoje praktiškai be maž nuo darželio, visiems yra aiškinama, kaip reikia elgtis protingai, samoningai, racionaliai, būti pilietišku, demokratišku, dalyvauti visose institucijose ir tai tie žmonės, kurie labiausiai užkimbančio kabliukų ir yra patys geriausiai paruošti būti samoningais, protingais, pilietiškais ir renka šimtukus. Jie yra kaip tik tie. Kabliuko užkimba. Šito pasiūlymo būti racionaliais viešųjų ryšių ir mūsų švietimo sistemos prasme. Nida, aš niekam to nesiūlau, nes jeigu žmonės būtų racionalūs, tai aš bankrutuočiau kaip politinis konsultantas. Aš nesakau, kad jūs siūlote, sakau, kad yra toks diskursas. Taigi noriu atkreipti dėmesį, kad va, tie, kurie geriausiai vykdo šitą reikalavimą ir yra pavyzdingai sąmoningi piliečiai darantys visą tai, ką mūsų medijos ir švietimo sistema sako, esant samoningumo ir vadinasi racionalumo kriterijais. Jie yra kaip tik ta inertiškiausia ir labiausiai valdoma vos tik tai kokiam nors influenceriu švilptelėjus minė. Jie yra kaip tik neracionalūs. Aš noriu pasakyti, kad va šis siūlomas dalyvavimo visuomenėje modelis, jis pats numato didžiulį neracionalumą ir paprastai tie, kas tame atsisako dalyvauti, atsisako gali būti įvairių priežasčių, kartais gali būti ir iš tiesų tam tikros nuovokos toka, bet priežastys gali būti diametraliai priešingos ir pačios įvairiausios, pačios skirtingiausios ir dažniausiai, aš pavyzdžiui, nematau prasmės iki šiol buvusio Lietuvos politinėje sistemoje, iš viso dabartiniai demokratinėse dabartinėse struktūrose, manyti, kad racionalų piliečiai tiesiog lakstyti į rinkimus atitinkamai balsuoti, tikėtis įvairiose kolektyvizmo akcijose kažką pakeisti ir taip toliau, tai nėra racionalu. Tai taip pat neracionalu, kaip manyti, kad jeigu aš nevalgysiu mėsos, tai išgelbėsiu planetą arba bent vieną vištą pasaulyje, paprastai neišgelbėsiu nieko. Tai, ar galiu Mario, bet tai ar mes dabar nepasikeitėm pozicijom su gerbiama Nida? Nes aš išgirdau, kad jinai įrodinėja, kad žmogus nėra racionalus. Ne, aš ne tą įrodinėjau. Ne, ne tą įrodinėjau, man regis. Bet aš norėčiau užduoti klausimą dabar abiem. Ar sutinkate, kad protavimas tai yra darbas? Ir kad tai yra sunkesnis kelias, negu vadovautis instinktais arba emocijomis? Aš pirmiausia nemanau, kad teisinga, ne tik aš nemanau, šiaip jau dauguma šio laikinių teoretikų sutiktų, kad ta skirtis tarp emocijų ir proto yra na, tam tikra senovinė ir nelabai apginama. Nėra, kad tuo intelektas racionalus, šaltas ir blaivus, o emocijos yra kažkas anapus intelektų, kažkas visiškai spontaniškų ir racionaliai nepateisinimo. Pirmiausia, na, nėra tokios skirties. Antra, na, irgi vadovavimasis instinktais. Pati frazė, atkreipkim dėmesį, vadovavimasis instinktais, jei mes kažko vadovaujamės, tai jau tai nėra instinktas. Instinktas tai yra atitraukti, pavyzdžiui, pirštą nuo degtukų, čia instinktas. Ne, čia yra refleksas. Ir, nu, gerai, refleksas, bet jis savo ruoštų nėra kažkoks iracionalus ar racionalus, jis natūralus. Tiesiog tam tikra spontaniška reakcija ir tiek, ar mes manome, kad žmonės veikia didžiąją dalį laiko būtent taip, nu, tai būtų tiesiog faktų netiesa, jie, tarkime, ar galima vidutinį pilietį išmokyti bent pakenčiamai, tegul žemam lygį žaisti šachmatais, galima iš principo kiekvieną. Tai turbūt jis yra kiekvieno šiuo būdu racionalus, nors elgtųsi kitais atžvilgiais taip, kad, tarkime, mano pašnekovui atrodytų visai neracionaliu, bet... Kolegos, bet jūs girdėjote apie behaviorizmą? Taip, teko. Tai kaip dabar čia mes... Kausimės, kad tai yra klaidinga lž teorija? Tai yra maždaug 100 metų senumo teorija, viena iš teorijų, kurią na, taip pat labai mėgo sovietai. Na, žinoma, tai nėra kažkoks savaime argumentas prieš tos teorijos neteisingumą, bet tai tiesiog viena iš teorijų, ne mokslinė tiesa, tik teorija. Bet, man bet jūs žinot, kad Pavlovas, kuris tai yra biohevaristas numeris vienas, už tai gavo Nobelio premiją. Tai kas? Kaip tai kas? Ir Gorbačiovas gavo Nobelio premiją. Hitleris irgi buvo pasiūlytas. Kalba ne apie politikus. Kalba apie tai, kad jūs, reiškia, tik susiorientavot, kad tai buvo mėgiama
sovietų teorija ir todėl, reiškia, į tai reikia žiūrėti skeptiškai. Ne, Nida šito nesakė, kai tik sakė, kad tai nėra savaiminis argumentas. Prie sovietų buvo išleista visa Freudo psichoanalitinė bibliotekėlė. Ir buvo begaliniai populiarus po sovietus Freudas. Kol pagaliau jisai nepradėjo aiškinti, reiškia, kokie instinktai veikia revoliucijoje. Ir tada buvo uždarytas. Bet žiūrėkit, nepabėkim nuo temos. Taip. Įrodinėt, kad žmogus, reiškia, yra neracionalus visais atvejais, tai reikštų įrodinėt, kad žmogus negali pataikyti su šaukštu į burną. Bet mes nuėjom šiek tiek toliau nuo sriubos valgymo, ar ne? Nuo ko pradėjom šitą diskusiją. Mes nuėjom į sprendimus politikoje. Kiek jie yra racionalūs, kiek jie yra pagrįsti tam tikrų pataikavimų minios instinktam. Tai aš jums įrodinėju ir teigiu, kad politikai nepriima racionalių sprendimų, todėl kad rinkėjui arba miniai, kuriai jie nori patikti, racionalūs argumentai neveikia. Veikia emocionalūs argumentai. Ir todėl politikas arba jis apgaudinėja save, arba jis apgaudinėja minę, su kuria jisai dirba. Aš norėčiau vis tik tai dar grįžti prie klausimo, ar sutinkame, kad protavimas yra darbas. Tiek to, dabar nepriešinkime racionalumo su emocijomis. Be abejo. Smegenys sunaudoja didžiąją dalį energijos. Bet vis dėlto, jeigu tai yra darbas, ar nėra pakankamai pagrįsta tokia prielaida, kad daugelis žmonių rinksis lengvesnį kelią, o nesunkesnį? Aš sakyčiau, kad tam tikras protavimas yra sąmonės minimumas ir žmogus negali, jis turėtų atsidurti komos būsenoje, kad jis visai niekaip nei kiek neprotautų. Tai nutinka tiesiog savaime. Klausimas, kaip kokybė to, tai na taip, reikia išlavinimo, reikia žinių, reikia pastebėti, kas yra loginės klaidos ir jų nedaryti, reikia, tarkime, ne kiekvienas gali atlikti ilgą duoseklių argumentų grandinę, sukonstruoti ją pasiekti. Ir išlaikyti atmintį, tai yra tam tikras pasiekimas, irgi išvystomas ir ištreniruojamas, tai nėra kažkas reikalingo super žmogiškų kompetencijų ir gabumo, bet tarkime, na, vieniems tai būtų lengviau, kitiems sunkiau, vieni greičiau, kiti lėčiau, bet tam tikru mastu protauti nutinka tiesiog savaime, taip pat kaip nutinka tie vadinami instinktai, žmogus būdamas vis dar atpažįstamas kaip žmogus, o ne komos būklėje esantis ligonis, jis protauja, jis negali to nedaryti, tai nėra sunkus darbas šia prasme, jis jo, bet nėra pavyzdžiui kažkokio gryno empirinio suvokimo, kuris nebūtų kartu tam tikras protavimas. Matyti priešais vandens stiklinę, tai yra ne tiesiog turėti empirinių duomenų srautą, tai reiškia sugebėti konceptualizuoti, kad tai stikliniai, kad tai vanduo, tai yra tam tikras protavimas, minimalistinis, bet protavimas ir jį išjungti yra praktiškai neįmanoma. Kolegos, bet mes keičiam tezę. Mes pradėjom kalbėti apie tai, kiek politikoje yra įmanomi racionalūs sprendimai, turint omeny ir politikos prigimtį, ir visuomenės, kuri naudojasi vienokią ar kitokią politiką prigimtį. Dabar mes pradedam kalbėti, ar žmogus esantis komoje masto. Ne? Na, tai... jeigu taip jau pasigilinsim, tai paaiškės, kad mes labai sunkiai galim atsakyti, kas darosi komoje esančio žmogaus smegenyse. Paskutiniai tyrimai rodo, kad psichiniai procesai vyksta ir tokiu atveju. Ir kad komoje esantis ligonis labai dažnai tik tai nesugeba komunikuoti. Na, tada tuo labiau jaučiau. Bet mes ne apie tai šnekam. Ne, mes šnekam kaip tik apie tai, nes jeigu mes sakom, kad šnekam ne apie tai, tai mes darom gana keistą prielaidą, kad žmogus pasirodo protauja valginamas, protauja žiūrėdamas, protauja vaikščiodamas, apieina duobę, kad neįkristų ir sustoja per raudoną šviesą. Jis vadinasi, o politikoje nemasto. O politikoje ne, vat politikoje vienintelė tokia unikali sritis, kuri nemasto. Ir iš ko mes sprendžiam, kad jis nemasto? Iš to, kad pavyzdžiui, jis neteina į rinkimus arba uždėjo. Žiūrėk, mes kalbam ne apie mąstymą, mes kalbam apie racionalius sprendimus, tai yra skirtingi dalykai. Mąstymas neturi lygybės ženklo su racionaliu sprendimu. Tada kaip mes apibrėžiam racionalų sprendimą? Jūs pati apibrėžėt.
Galimybė pasirinkti instrumentus, tai kurie būtų jam naudingi atitinkamoje situacijoje. Aš jums duodu pavyzdį. Vat žmogui instrumentas yra referendumas. Jis jam aiškiai būtų naudingas, nes jis galėtų įtakoti situaciją. Bet didžioji dauguma, reiškia, visiškai sąmoningai atsisako pasirinkti jai naudingą instrumentą. Iš kur mes traukiame, kad didžioji dauguma ir visiškai sąmoningai, iš kur mes iš viso turim šiuos duomenis, nes pirmiausia, gali būti, kad jie atsisako, kabutės atsisako todėl, kad yra apskritai totaliai nepasitikintys esamomis institucijomis ir nemanau, kad tas parašo padėjimas ką nors pakeis ir jie turi pagrindą tai manyti. Tai reiškia, kad racionaliai jie nemasto. Kodėl tai nereiškia? Todėl, kad tai yra mūsų konstitucijoje įtvirtintas dalykas, todėl, kad tai veikia visoje eilėje greta esančių valstybių, todėl kad šitas mechanizmas padeda spręsti klausimus tada, kai užstringa, reiškia, visi kiti suformuoti valdžios, reiškia, mechanizmai, kai yra kreipiamas į tiesioginės demokratijos mechanizmą. Taip, kad sakyt, kad tas žmogus totaliai, reiškia, nesuvokia, kad čia jam yra naudinga ir reikalinga, nu, tai reikštų tada tą žmogų laikyti visišku priedurniu. Palaukit, jūs dabar išvadinot visiškais priedurniais visus įskyrus 100 000, kurie pasirašė už referendumą. Taip. Aš kaip tik manau, kad tai jūs juos tokiais laikot. Ne, aš nieko panašaus. Aš juos laikau neracionaliais. Ir teigiu, kad jų sprendimai buvo priimti remiantis, na, tokiu... Žiūrėk, tai paaiškinsiu. Žinai, vat, kaip vaikas aiškina, kodėl jisai neina į pamokas? Jis sako, ta durnė vis tiek nieko gero nepasakys apie mokytoją. Arba jisai sako, žinai, aš spėsiu ir pasiskaitysiu. Jis racionalizuoja. Kitaip šnekant, vietai tikrosios priežasties, todėl kad jis tingi lipti šiltos lovos, jisai sukuria paaiškinimą, kodėl jis kažko tai nedarys. Tai va tai, apie ką jūs kalbat, tai yra racionalizacijos. Sprendit, kodėl jam nėra reikalo nueiti ir reiškia, pasirinkti referendumą ir savo atsakomybę, o ne ten tokį abuoja reagavimą į klausimus, kuriais jisai turi turėti savo nuomonę. Racionalizacija irgi yra racionalumo įrodymas, o ne neigimas. Tai viena, nes racionalizacija yra tam tikras racionalumas. Ne, tai nėra racionalumo įrodymas. Neleiskit nedai pasakyti. Ne, yra. Tai viena, o antra, kodėl aš noriu nukreipti temą nuo šito kažkokio noro plūsti visus žmonės, kurie nepasirašė už referendumą. Nu, mes juos vadinat, jūs juos vadinat iracionaliais, neracionaliais, tada atsiranda sugretinimas, kad jie kažkokie, liaudiškai tariant, priedūriniai ir dar panašus dalykai. Vat supraskime, yra 100 000 Lietuvoje žmonių, kurie racionalūs ir jie nustatomi va jų visą sąrašą. Mes netgi turime atsivertę referendumo parašas, rimtai. Bet mes kalbam labai aiškią temą. Ar politikoje veikia racionalų sprendimai? Tai vat, jeigu pamenat, buvo toks balsavimas dėl stojimo į Europos Sąjungą. Žinot, kokį argumentą pasirinko tie, kurie organizavo šitą? Žinau. Jie nepasirinko racionalų argumentų, jie pasirinko žmogui paduoti skalbimo miltelių ir alaus butelį. Žinau, o jūs žinote, kaip reagavo žmonės tuo metu? Jie tie, kurie buvo už Europos Sąjungą, jie ten ėjo balsuoti ne todėl, kad duoda dar ir miltelių, todėl, kad jie bet kuriuo atveju būtų ėję. Dalis ėjo labai didelė, dalis, drįščiau sakyti, dauguma su tam tikru neskanumo jausmu burnoj, kad šiaip aš galbūt entuziastingai balsuočiau už tą Europos Sąjungą, bet jeigu man dalina dabar alų ir skalbimo miltelius, tai žinote, kažkas čia nešvaraus, blogo ir gėdingo. Ir tai galėjau pastumėti dalį nebalsuoti, bet niekas nėjo bet ten tik todėl. Bet nepastumėjo. Todėl, kad jie vis dėlto racionaliai manė, kad būti Europos Sąjungų yra geriau, negu tiesiog supykti dėl to, kad panduoda ne Europos Sąjungo mūsų pačių valdžia skalbimo miltelių ir neįtri. Tai yra visiškai racionalus sprendimas. Buvo turbūt skirtingų žmonių, bet aš pat norėčiau... Aš manau, kad... Aš manau, kad tie, kurie organizavo, buvo labai praktiški žmonės. Aš manau... Ir suprato, kad racionaliais argumentais tu šitų, reiškia, žmonių nepasieksi. Ne, aš manau, kad... O štai per skalbimo miltelius ir alų.
Bet matyt, buvo vis dėlto įvairių. Yra tas racionalumo lygis, apie kurį mes ir pradėjom kalbėti. Ne, aš manau, sriubą valgyti su šakute ar su šaukštu. Duokim, Dmitrijau, pasakyti. Aš manau, kad šitas įvykis kažką pasako ne apie žmonės apskritai ir ne apie Lietuvos visuomenę konkrečiai, o būtent apie organizatorius to metu referendumo ir kad tai buvo žmonės maždaug tokių pažiūrų, kaip mano pašnekovas, kaip jūs, kurie galvojo, kad štai šie Lietuvos visuomenę sudarantys, pavadinkime, vygalviai, kad jie nebalsuos, jeigu negaus skalbimo miltelį. Moterys yra laus vyrų, parinko, kas esą yra aktualu pagal lytį, tai rodo tik tai jų pačių labai primityvų ir labai niekinantį požiūrį į visus kitus, štai ir viskas, o visi kiti buvo tiesiog priversti tai iškentėti. Bet jūs vis dėlto pripažinote, kad... Jupiterį tu pyksti. Bet jūs vis dėlto sutinkate, Nida, su tuo, kad tam tikra kategorija žmonių galima ginčytis turbūt tik tai dėl mastų. Dėl proporcijų, bet sutinkate, kad tam tikra dalis žmonių nėra racionalūs. Ta aukštesnėje prasme, kaip gebėjimo analitiškai priimti kažkokius tai vertinimus, kažkokius sprendimus, kurie išeina, vat, kaip Audrius sako, už to šaukšto pasirinkimo ribų. Kažkokia prasme tikrai visi yra racionalūs, ne visi sugeba skaityti sudėtingas knygas, ne visi turi žinių reikalingų atlikti iš ties jam pačiam, pavyzdžiui, naudingą sprendimą tam tikroj situacijoje, bet kažkiek racionalūs tai tikrai yra visi ir tai paprastas empirinis faktas, aš nematau dėl ko čia ginčytis, nes visa kita yra propaganda tiesiog. Kolegos, išsiaiškinkim, dėl ko mes sutarėm. Taip. Mes tikrai sutarėm, kad kiekvienam užtenka racionalumą valgyti sriubą su šaukštu. Ne tik bet kai mūsų santykiai gyvenime pradeda reikalauti kur kas didesnės abstrakcijos ir abstraktaus mąstymo, tai žmogus daro sprendimus didžiąją daugumą atveju. Racionaliai įvertinės alternatyvas, neracionaliai permastęs, o politikoje tai didžiąją daugumą atvejų veikia kaip tik tai tie emociniai ir į emocijas orientuoti sprendimai. Bet aš pats pasakėjai, kad didžiąją daugumą reiškia ne visuma, o dauguma. Nu tai, kaip pasakyt, pasitaiko žmonių, kurie yra treniravę save, kurie senai mąstė vienomis ar kitomis temomis, kurie turi susiformavę savo nuomonę. Bet didžioji dauguma žmonių nuomonės neturi. Iš kur mes žinome kažką apie tą daugumą žmonių, mes darom tai, kas vadinama loginė peticijo principijų klaida, mes remiamės kažkuo, ką po to bandom įrodinėti. Tai vat, iš karto yra tezė, kad žmonės tokie, didžioji dauguma yra štai tokie ir tada tą bandom įrodinėti pakartojimu, kad jie tokie, tai tuo mes neįrodysim, tačiau vat, tą minimalų racionalumą tai sutiksit, turbūt yra daromi sociologiniai tyrimai, tam, kad žinotum žmonių nuomonę, tam, kad žinotum, kokiu pagrindu jie priima sprendimus, iš kur jie gauna kokią informaciją. Ne? Tai vat, sociologiniai tyrimai, viešosios nuomonės tyrimai yra vienas iš pagrindinių instrumentų, su kuriais dirba politikas. Aš labai gerai žinau, kaip daromos tos apklausos ir labai galiu pasakyti nemažai, bemaž kiekvienu tokiu klausimu, kaip yra konkrečiai išgaunama iš esmės bevertį informaciją, sugrupuojant į vieną kategoriją. Kitaip šnekant, jūs teigiat, kad visos kompanijos viešosios nuomonės tyrimo Lietuvoje sukčiauja, taip? Ne, aš teigiu ne taip. O ką jūs sakot? Aš sakau tą, kad pirmiausia viešosios nuomonės tyrimai yra skirti ne ištirti viešai nuomonę, bet jie formuoti. Tai yra ne tas pats, kas sukčiavimas, tai yra kūrimas regimybių tyčia. Po to, kad būtų galima paskelbti viešai žiniasklaidoje, žiūrėkite, žmonės mano tą ir aną, ir tuo būdu juos stumti tai į tą manimą. Tai yra sukčiavimas, jūs tiesiog kaltinat ten sprinterį, Baltijos tyrimus, reiškia Ališauskienę ir Gaidį, jūs kaltinat sukčiavimą visus dabar. Nereikia taip vartoti tokių kategorijų. Yra, pavyzdžiui, netidi metodologiškai padaryta apklausa, tarkime, galima paklausti kažko konkrečiai ir tas klausimas numato atsakymus taip arba ne žmonių, kurie dėl daugybės skirtingų priežasčių atsakys taip arba ne, bet klausimas ignoruoja, nes jie tiesiog visi atsidurs tarp atsakiusių taip arba atsakiusių ne, nes niekas neklausė, ką tai reiškia. Bet jūs turbūt sutiksit, kad sociologinių tyrimų pagalba galima nustatyti rinkimų rezultatą pakankamai tiksliai. Jūs turbūt sutiksite, jog stambios kompanijos formuodamos savo, sakykime, reklaminės kampanijas,
kurios gali arba duoti pelnus, arba gali sužlugdyti šitas kompanijas, remiasi viešosios nuomonės tyrimais ir dažnai, reiškia, jas laimi. Tai yra pastumėjimas realybės į norimą poziciją, štai ir viskas. Tai yra būtent tam tikras politinės manipulacijos, politinės technologijos pavyzdys. Ir būtent tą aš sakau, jie patys tą pripažįsta, tai nėra, nusėmė mikrofonus. Tai nėra. Čia net... Na, draugai, galiu vieną pavyzdį pateikti. Pirmą kartą girdžiu iš mokslo daktarės. Gaila, kad pirmą. Teiginį, jog viešosios nuomonės tyrimai neveikia. Aš nesakau, kad neveikia. Ką jūs sakot? Ar jūs klausot, ką aš sakau? Aš sakau, kad jie neveikia. Aš sakau, jūs sakot, kad jie žmonės manipuliuoja viešąją nuomonę. Taip, aš sakau, kad viešoji nuomonė ima klostytis atitinkamai, todėl, kad buvo paskelbta tokia apklausa. Ir tai jau tam jinai yra kuriama ir tam yra skelbiama. Bet tai ne visais atvejais. Ne visais atvejais. Todėl, kad žmonės ima manyti, aš manysiu, kaip dauguma, arba aš patylėsiu. Mes tada aplamai susikalbėti negalim, mes gyvenam skirtingose pasaulyse. Susikalbėti, aš manau, yra galima, bet aš pačiam Audriui pateiksiu vieną labai konkrečios apklausos pavyzdį. Na. Ar jūs esate patenkinti demokratijai Lietuvoje? Ir aš pasakysiu, kad aš nesu patenkintas, todėl kad mano manimu jos yra per mažai. O kitas žmogus atėjęs, čia nuolatos tokios apklausos daromas, tai yra irgi empirika. O kitas atėjęs pasakys, kad jis yra nepatenkintas demokratija, todėl kad jo nuomonė jos per daug. Taip, tai ar galima šitos du žmonės statyti vieną kategoriją? Taip nuolat nutinka. O taip nuolat nutinka? Ne, kolegos, vat kaip tik tai... Taip formuluot klausimo negalima. Negalima, bet taip, bet formuluojama. Iš bet kurios apklausos aš galiu parodyti pluoštą tokių klausimų ir paaiškinti, kodėl tiksliai jie yra būtent tokie. Ne. Tai, labai racionaliai. Ne, jūs dabar man pradėjot įrodinėti, kad vienas pagrindinių instrumentų, su kuriuo aš dirbu, yra arba iš anksto suplanuota apgavystė arba nieko neduodantis dalykas. Aš nesakiau nei vieną, nei kitą. Nu kaip, aš tik... Leiskim pasakyti. Ir aš nemanau, kad netyčia, manau, kad tyčia. Aš nesakiau, kad neveikia, aš sakiau, tai tam jos užsakomus, kad veiktų, jos nėra veidrodis visuomenės tuo metu, jos yra instrumentas pakeisti visuomenės nuomonį, formuoti. Jūs gal neiksite, kad vartojamas toks terminas, viešosios nuomonės formavimas, ką tai reiškia? Negalima taip kalbėti apie kitų žmonių atliekamą darbą. Na, tai žinau, kad jūs suinteresuotas tuo darbu ir negalite man pritarti vien dėl to. Ne tik suinteresuotas, aš tiesiog kaip žmogus tuo besimnaudojantis, kaip galų gale žmogus nuo 17 metų dirbęs sociologinių ir psichologinių tyrimų laboratorijoje Kaune. Aš negaliu netgi, kaip pasakyti, girdėti tokių dalykų, nes jie yra absurdas. Suprantate? Žiūrėkit, jūs net nematote, kad jūs patvirtinat visą savo šitą kalbą, tai ką aš sakau, nes jūs ką tik išsakėte gnozę, tam tikrą teoriją apie tai, kas yra žmonės, kokie jie visi neracionalūs, kokie jie lengvai manipuliuojami ir kaip nieko kito nepadarysim, tada įsižeidžiate, kad aš sakau, jūs tą ir darote. Ne, Nida. Mes kalbam apie tam tikrą racionalumo lygį ir jūs pati pritaikė tą instrumentinį modelį, kad racionalumas tai sugebėjimas pasirinkti tinkamą instrumentą. Ir aš jums perkeliau tai į temą, dėl kurios mane pasikvietėt kalbėtis. Kiek racionalūs argumentai veikia politikoje? Apie kitą ir gerokai aktualesnį racionalumą. Jeigu teko girdėti tokį komunikacijos teoretiką, turbūt teko, nes tai yra vienas pačių pagrindinių autorių, Jurgenas Habermasas, jis yra komunikacinio racionalumo koncepcijos autorius. Ir būtent komunikacinis racionalumas tai yra tai, kas aktualu politikoje. Ne šaukštų į burną taikant ir einant per gatvę, bet politikoje. Komunikacinis racionalumas nėra instrumentinis. Habermas sakytų, komunikacinis racionalumas tai yra pirmiausia gebėjimas remiantis tam tikrom iki analitiniam, iki teoriniam nuostatom, kurios glūdi pačioj kalboje, papročiuose, tradicijuose, ne kažkokiuose mokslinėse teorijose, remiantis jomis, ieškoti tarpusavio susipratimo net tada, kai nori manipuliuoti, tai irgi tam tikras susipratimas. Vykdyti tiesiog komunikacijos aktą, jo terminas yra communication
acts, taigi jis, kad tu vykdai šį komunikacijos aktą, siekdamas tam tikros interakcijos abipusės su adresatu. Ir tai pats šitas komunikacinis veiksmas turi savo tą implicitinį vadinamą racionalumą, kuris atsiranda, jis nėra kažkoks apriorinis iš ankstinis, jis atsiranda būtent kaip pasinaudojant šitais minėtais iki analitinės resursės formulavimas viešoje erdvėje teiginių, kurie būtų universalistiniai. Habermaso frazė yra, konceptas yra universalistic claims, ne universalus, bet universalistiniai. Tai reiškia, kad teiginiai pretenduojantys ne į mano privačią nuomonę ar tavo, bet į tarpusavio susipratimą. Iš principo, jie nėra universalus, bet jie tokio tipo, kad tarsi invokuoja tam tikrą, žodžiu, galėjimą pasiekti tam tikrą bendrumą. Tai yra komunikacinis racionalumas. Tai va tokia yra kita alternatyvi instrumentiniam racionalumui teorija. Gerai žinoma, ir jį yra būtent apie politinį racionalumą. Ir iš esmės ant šitų pamatų stovi visa šiuolaikinė politinės filosofijos demokratijos teorija, kad demokratinis mechanizmas veikia tik tada, jeigu kuriama erdvė šitam komunikaciniam racionalumui, kur galima kalbėtis, išsakyti pozicijas, nedeklaruojant, kad čia mano nuomonė, kaip Nosinaitį, kurią įsitraukiau, parodžiau ir vėl įtraukiau, nes jį tik mano. Bet aš išsakau kažką, semdamas tam kažkam suformuluoti resursus iš mums bendrai prieinamų šaltinių, taip, kad kiti tam tikrų mastų suprastų taip, kaip aš noriu. Tai būtent šitai yra komunikacinis racionalumas ir neikti tai yra tiesiog būti na, demokratijos atvirų priešų, sakyti, kad jos nereikia ir baigime mes ją čia tada žaisti, nes tai reiškia pozicija, kad žmonės yra daug mažkai kaip balandžioje, tarsime, kad jie visai racionalūs arba kaip Pavlovo šuo ir juos reikia dresuoti. Čia jau mes einam link pabaigos vis tik, tai norėtųsi dar pabaigoje grįžti prie to paties teoretiko Džono Stiuarto Milio. Jis yra pasakęs, kad tuo atveju, kai visuomenė sudaro tamsus barbarai, tai despotizmas, vedantis į pažangą, jų atžvilgių yra pateisinamas. Tai vat ar ne šita mintimi vadovaujasi dabartiniai mūsų valdantieji, traktuodami mus kaip tamsius barbarus? Būtent. Tai yra politinė strategija. Bet būtent ar šituo Milis ir nepasako, kad tam tikros visuomenės gali būti barbariškos? Ir kai pasižiūri, tarkim, laidą klausimėlis, aš suprantu, kad žinių negalima tapatinti su racionalumu, bet turbūt sutiksime, kad racionalumas vis tik tai skatina žingeidumą. Ir kai išgirsti, kad sinagoga tai yra sena ragana, o Antanas Smetona buvo komunistas ir pagalvoji, kad šitie žmonės mum renka valdžią, Tai šita laidelė irgi buvo gaminta kaip ir dviračio žinios, kaip tam tikras pranešimas va, mums visiems. Žiūrėkite, tarp ko mes gyvename, kokie visi aplink tamsus. Ji buvo gaminta sąmoningai, atrenkant tam tikrus būtent tokius respondentus pasitaikiusius ir vien tik juos sudedant, o tarpu šimtai apklaustų, kurie atsakė normaliai nepatenka, nes jie nejuokingi. Tada mes gaunam laidelę, kurioje visi sako vienas už kitą kvailiau ir taip pristatome, žiūrėkite, tai mūsų bendrapiliečiai, jie va visi taip mano. Čia yra aiškiai gana juoda politinė technologija. Bet niekas turbūt nesako visi, bet šitie žmonės irgi ateina į rinkimus ir renka valdžią. Tai reiškia, kad jie stokoja istorinių žinių, pavyzdžių, arba galbūt kai kurie šių netgi atsakė tyčia trolindami, ar dar visai galėjo būti, na ir ką. Tai irgi dabar neįrodo, kad jie... Jūs demonstratyvę manipulacinę arba humoristinę laidą pakylėjat iki tokio lygio, apie kurį reikėtų diskutuoti? Aš galiu pasakyti, kodėl. Gerai, žiūrėk, Mario, mes turim greta šalį, Rusija vadinasi, ne? Vadinasi. Yra 14 dieną buvo sudaužytas Dniepre gyvenamas namas. Taip. Žuvo krūva žmonių. Žinai, kokia reakcija buvo toje racionale komunikacija, reiškia, besivadovaujančioje visuomenėje? Kad gerai padarė. Kad gerai padarė. O kodėl tai racionalia komunikacija visi vadovauja? Tai todėl, kad jūs kalbat apie teorijas, kurios gali būti realizuojamos tik tai tam tyč ruošiant visuomenę. Ir jeigu tu turi visuomenę, kuri yra pakankamai primityvi ir kurioje neveikia elementarų stabdymo mechanizmai, nuo kurių aš pradėjau kalbėti, kur kiekvienas duoda vienas kitam su mamuto kaulu į kaktą ir tokiu būdu sprendžia klausimus. Tai apie kokią komunikaciją kitą mes galim kalbėti? Kokia visuomenė yra primityvė, pavyzdžiui, Rusijos ir mūsų, ar ne, turbūt Jungtinės Amerikos valstijos būtų tas visai kitas pavyzdys.
Čia aš jau retoriškai klausimas. Gal tiesiog, gal tiesiog viešosios nuomonės užsakovai yra kiti, bet patys mechanizmai, aš manau, Rusijoje ir Lietuvoje gali veikti labai, pakankamai labai, panašiai. Labai artimi. Labai artimi būtų. Ir todėl, kai aš aiškinu savo požiūrį pagristą praktinę veiklą, jog politinė komunikacija remiasi ne racionalių sprendimų paiešką, o būdų provokuoti vieną ar kitą emociją. Ir, ir tai veikia kaip pagrindinis mechanizmas. Tai arba mes nesusikalbam dėl mūsų pokalbio temos, arba, arba reiškia, mes turim labai skirtingas praktikas. Ne, tai pirmiausia, aš neneigiu, kad naudojamos įvairios technikos iššaukti emocinį reakciją, sukelti dirbtinį skandalą, išgąsdinti. Aišku, kad tai daroma ir jeigu mes kalbam būtent apie viešuosius ryšius ir politikų komunikaciją, taip jie tą daro, bet tai nieko neįrodo, tai rodo tik kodėl taip, kad jie tą daro. Tai, todėl, kad tai veikia. Todėl jie tą daro, kad jie pirmiausia turi teoriją, kurie jiems pasakė viešųjų ryšių specialistai apie žmonės, kad jeigu jie kalbės racionaliai ir atrodys, kaip žmonės jų niekas atsiai neklausys. O taip todėl ir yra. O mes matėm daug tų, kurie elgtųsi kitaip. Jeigu dalyvaujam visuomenėje, kurios politikai vienas už kitą absurdiškesni šaumenai, tai taip gali būti, kad mes rinksime tą, kuris daugiau bus matomas eterį ir ryškiau rengsis. Bet tai šiandien čia laidoje. Jūs ten kalbėdami apie komunikacinės teorijos naudojat krūvą žodžių ir jeigu jūs pabandytume dabar paklausti bet kurio mūsų žiūrovo, ką jisai suprato iš to teksto, arba kad jis bent jau pagrindinę idėją pakartotų, tai jūs, žinoma, gautumėt na, labai apgailėtiną rezultatą. Ne, dauguma pakankamai suprastų pagrindinę idėją, tikiu, kad dalis nežinotų žodžių, bet tam yra visa galės Google'as ir galima gana greitai sužinoti. Bet tam reikia norėti sužinoti. Taip, reikia norėti. Tam reikia būti racionaliu. Norėtų būti racionaliu skirtingai. Sutinku su šito pastarojo teiginiu, bet vat, norėčiau pateikti dar vieną pavyzdį. Kažkada su gerbiamą Nidą mes jau jį esam aptarę, o dabar būtų įdomu, kaip jūs vat, tarpusavyje atsakytumėte į šitą klausimą. Vat, Audrius nustebo, kodėl aš imu humoristinę laidelę ir pateikiu ją kaip kažkokį tai argumentą mūsų visai nejuokingoj turbūt diskusijoj. Bet yra konkretus pavyzdys. Vat. Kėdainiuose į rinkimus ateina močiutė ir klausia, ar tai komisijos nario, ar kažkurio kito dalyvio sako, brangus vaikeli, pasakyk man, kuri čia iš kandidatų ta gera mergaitė, kuri senukam pampersus dalina. Nu. Čia turėtų omeny, kaip supratau, Vilija Blinkevičiūtė, kurios rinkiminiai retorikoje vat, buvo ir toks argumentas. Tai vat, ar mes manome, kad tokių močiučių Lietuvoje yra mažuma, ar kad jų iš vis nėra? Faktai rodo, kad jos yra. O kodėl mes manom, kad ta močiutė yra neracionalumo pavyzdys, jos racionalumas galbūt ne vietoje ir ne pats geriausias, bet jie svarsto apie įvairius galimus kandidatus, apie kitus nežino nieko, arba žino, kad jie tiesiog kalba iš popierėlio ir viskas, už tai šie bent jau pažadėjo kažką, kas jai aktualu. Tai pakankamai racionalus sprendimas, tiesiog renkuosi tai, kas priartins mane prie tam tikro man svarbaus tikslo. Pavyzdžiui, jis galbūt slaugo sunkų ligonį, stinga pinigų ir jį galvoja, kad kitas klausimas, kad šitas jos lūkestis yra nepateisinamas, pavyzdžiui, nes politikai nedalins ir taip toliau, ir čia netokio lygmens problemos, čia tiesiog žinių stoka, bet žmogus naudodamasis tuo žinių arsenalu, kurį turi, jis priima visiškai racionalų sprendimą, nes o kodėl tiesą sakant, jis tada turėtų balsuoti už kažką kitą. Kitas klausimas, kad ta politikai nevykdys savo pažado, pavyzdžiui, ir negali vykdyti. O jeigu vykdys? Ir jeigu ir vykdys, tai galbūt darys dar kažką blogo, čia visai kiti klausimai. Jeigu mes apie politinį racionalumą mąstom, bet tokiam lygyje, supranti, čia mes pradėjom nuo to šaukšto ir sriubos. Tai va čia močiutė masto šaukšto sriubos lygyje. Jeigu jūs racionalumu laikote tokį elgesį, ar ne, kaip čia buvo aprašyta su močiutė, tai racionalus ir tas razbainikas, kuris gali pasitikti Nidą, reiškia, jos ten priebutyje, atimti piniginę, mąstydamas, nepavojinga, nedidelė mergina turi piniginę, dabar aš turiu. Nu, tai jis irgi racionalus. Tai tada spangia, tai susitarkim dėl... Tada aš norėčiau... Kolega, susitarkim apie ką mes kalbame. Tai aš norėčiau... Nes čia gaunasi visiškai tuščia diskusija. Ne, aš iš pat pradžių sakiau, kad racionalumas yra kažkas nedaug.
Ir mes to kažkodėl tada perinam prie savaime prie samprotavimo, kad racionalumas tai yra kažkokios super aukštos žmogaus kompetencijos. Ne, racionalumas yra viso labo, jis niekuo nesiskiria kiekybiškai. Tas racionalumas reikalingas suprasti tokiam minimalistiniam dalykui, jis nesiskiria niekuo nuo racionalumo reikalingo suprasti, kad iš Kanto šitos teorijos šito teiginio seka, pavyzdžiui, kiti jau paties išvystyti teiginiai. Tai yra ta pati minimalistinė operacija, tiesiog turi ne ir žinios. Mano katedras tai irgi racionalus, suprantat? Tai jeigu jūs vat šito tenkinatės, tai tokiu atveju jūsų racionalumas politikoje tuo ir baigėsi. Paduotais pampersais, alaus buteliu, skalbimo milteliais, tada politikoje racionalumo daug. Ne, tai vat aš ir norėjau paklausti iš tikrųjų, kad taip, mes ko gero galėtumėm kalbėti apie tam tikrą šitos mūsų pilietės ir rinkėjos racionalumą, tačiau ar tada iš tokio racionalumo mes galime tikėtis konstruktyviai veikiančios pilietinės visuomenės ir normaliai veikiančios valstybės? Ar toks racionalumas veda į bent jau kažkokių tai minimalių politinių idėjų, idealų, principų suvokimą? Aš tau atsakysiu taip, ar ne? Kad demokratija gimė graikų poliuose. Ten, kur visi daugmaž vienas kitą žinojo. Taip. Ten už nedalyvavimą miesto valdymo veikloje, kitaip šnekant, už neracionalų elgesį ėjo bausmė, vadinama ostrakizmu. Tai yra, vydavo tokį tipelį iš miesto ir sunku jam buvo išgyventi. Spranti, tai visuomenės, kurios ieškojo racionalumo politikoje, jos buvo įvedę ištisą sistemą priemonių, kaip to pasiekti. Žmogus turėdavo pasisakyti, turėdavo ginti savo pozicijas. Spanti, žmonės atakuojantis, sakykime, viešasias vertybės, Sokratas toks buvo, bjaurus tipas, 4 kartus gynęs Atenus ariegardiniuose mūšiuose, ten, kur išlikti gyvam buvo labai sunku. Tai vat gerieji, reiškia, ateniečiai jį nunodino, nuokanos nuodais, bet jie gynė tam tikrą, reiškia, visuomeninių santykių logiką, tam tikrus principus. Ne? Jie buvo racionalūs ar neracionalūs? Tam tikrą dalim taip. Turbūt nemanome, kad tie ateiniečiai turėjo 2 ar 3 daugiau smegenų negu mes. Čia nelygintina situacija. Sakyčiau, kad to polio santvarka yra pirma pakankamai skaidri to metų gyventojams, antra, jie turi labai racionalų pagrįstą iš tiesų lūkestį, kad jeigu jie dalyvaus, tai jie savo dalyvavimu gali padaryti realią įtaką ir tiksliai maždaug apskaičiuojama kokią. Tuo tarpu dabartinis politinis mechanizmas veikia taip, kad jis pats pirmiausiai yra iracionalus. O, tai reikėjo įrodyti. Ačiū. Aš to niekur neneigiau. Aš sakau, mechanizmas, o ne piliečiai ir ne žmonės, tai yra labai skirtingi dalykai. Ir jeigu jūs kažkodėl tai painiojate, tai labai keista. Aš nepainioju. Ne, jūs sakote, toks mechanizmas gali veikti tik tai su iracionaliais žmonėmis. Ne, jūs sakote visiškai kitą dalyką ir net nesuprantat, ką aš sakau. Aš sakau, kad institucinė logika ir dalyvavimas dabartinėje politinėje visuomenėje yra toks, taip padarytas, kad būtent yra racionalu dažnai jame nedalyvauti, nes dalyvavimas, kuris išoriškai pateikiamas kaip racionalumas, tačiau toks nėra. Tai yra visiškai skirtingi dalykai. Jeigu politikai kreipiasi konsultacijos į viešųjų ryšių specialistus, kurie jums sako, rinkėjai yra Pavlovo šuo, kuris dresuojamas kasnių botagų ir skalbimo miltelis, tai racionali reakcija yra arba padaryti taip, kad šitie politikai tiesiog fiziškai dinktų, arba, bet tam prisirengti yra pakankamai... Nida, jūs šaunuolė. O kitas dalykas yra tiesiog... Rimta žingsnis lyg fašizmą. Na. Ja, tai tada norėtųsi iš tikrųjų užduoti klausimą jau visai... Leisk man pasakyti, nes... Bet klausimą galima prieš tai užduoti? O tada pats... Tada aš atsakinėsiu ne į tavo klausimą, tai ką noriu pasakyti. Prašau. Tad apie ką mes kalbėjomės? Kodėl aš pateikiau tą graikiško poliaus pavyzdį? Kad tai buvo visuomenė orientuota į racionalumą, kuri kūrė mechanizmus racionaliems sprendimams politikoje priimti. Per bausmes ir per skatinimo mechanizmus. Supranti? Bet jie tą darė. Per grinai va tuos Pavlovo
Reiškia, šuns dresūros mechanizmus, kas yra ostrakizmo įstatymas, kas yra Sokrato nunodėjimas. Tai yra pirago ir bizūno metodų, reiškia, Sokrato, tai verčiama pirago, visuomenė priiminėti sprendimus. Aš vat, norėjau panašią temą ir paklausti pirmiausiai Nidos, o tada turbūt ir paties Audriau. Vis tik tai, jeigu mes vat, sutarėm, kad dabartinė politinė sistema yra pritaikyta neracionaliam veikimui, tai vat kokiu būdu toks mechanizmas galėtų veikti, jeigu visuomenės dauguma būtų racionaliai mąstantys žmonės. Kodėl tada nekyla revoliucija? Todėl, kad žmonės izoliuoti, todėl, kad jie nesudaro jokių genčių, struktūrų, organizacijų, partijų. Paprastai yra didžiulis gyvenimas izoliacijoje, jaučiantis, kad na, ką aš galiu padaryti, aš tik galiu matyti šį absurdą ir paburbėti Facebook'e. Ir tai viskas, ką aš galiu, dažniausiai eilinis pilietis tie gali, arba gali asmeniškai boikotuoti, arba ieškoti kažkokių individualių kelių, kaip jiem kaip nors tame absurde surasti bent kokią nors saugesnę vietą ir kaip nors padoriau išgyventi, na, arba prisitaikyti prie parazituojančios sistemos, tapti jos dalimi ir atitinkamai džiugauti, tai yra irgi racionalus beje pasirinkimas, nes racionalus nereiškia nei moralus, nei geras, tai gali reikšti daug ką. Tai jis maždaug tik taip gali ir reaguoti, nes klausti, kodėl nekyla revoliucija, tai taip kaip klausti, kodėl dabartiniai Rusai nenuverčia Putino, kodėl pavyzdžiui, Lietuva nenuverčia valdžios dėl to, kad jiems patinka ir dėl to, kad jie iracionalūs, todėl, kad kiekvienas labai racionaliai pagalvoja, kad jeigu aš išeisiu į gatvę mosuodamas, tai mane suėmus ir aš to nenoriu, aš nebūsiu valdžios nuvertęs ir Putino nenuversiu, tačiau atsidursiu kalėjime arba prarasiu darbą. Ir tai todėl iš racionalios baimės ir racionalaus apskaičiavimo jie nesijima kovoti su tuo didesniu blogu, nes kiekvienam savas gyvenimas yra svarbiau negu tarkime, valstybė ir jos tolesnės trajektorijos. Ir tai irgi yra racionalus pasirinkimas. Kitaip tariant, revoliucija gali būti tik tada, kai jau žmogui nėra ką prarasti, išskyrus savo grandinės. Iš esmės taip, ir kai jis mato, kad jo pakankamai daug yra tos kylančios bangos, prie kurios jis gali prisijungti. Vieną ateitį į mitingą, kai jau stovi pilna minė, kitas dalykas yra išdrįsti tuo, kuris bus vienas tarp 5 arba 15. Tai yra visi, ir tai nieko nesako apie žmonių neracionalumą ar racionalumą. Taip, Audriu. Kolegos, o tai, apie ką kalba Nida, yra ne racionalumas, o baimės. Tai yra baimė emocijos. Gali būti racionali. Racionalu ir gali būti ir iracionali. Gali, bet šiuo atveju ir racionalių daugiau. Ir racionali baimė, pavyzdžiui, bijoti voro, nes jis nieko man nepadarys, bet bijoti to, kad mane atlės iš darbo, jeigu tai labai tikėtina, yra racionalu. Nu, bet kalbėkim pailiui, yra. Tai, žiūrėkit, čia visai kita situacija. Racionalu būtų žmogui mąstyti, jog dar 2-3 metai tokio gyvenimo, ir mano valstybėlė bus sunaikinta, jinai bus uždaryta už geležinės uždangos, aš negalėsiu išvykti ir pamatyti pasaulio, man bus nuolat diktuojama tik tai tam tikros tiesos. Ir jeigu aš noriu išvengti gyvenimo dar tokioje na, diktatūrinėje sistemoje, tai aš šiandien turiu ras savyje jėgų eiti ir kovoti. Tai čia būtų racionalus sprendimas. O tai, apie ką kalba Nida, yra iracionalus sprendimas. Ja. Bet gerai, einam toliau. Pats užkabinai begaliniai svarbią temą. Prie žmogaus smegenų, kaip labai dažnai yra sakoma, nepridėta instrukcija, kaip jis naudotis. Tai vat, tie racionalūs sprendimai politinėje visuomenėje būtų įmanomi tik tai tada, jeigu vaikas arba žmogus nuo pat mažens būtų mokomas mąstyti. Elementarus dalykas, kaip tai kažkada tai buvo, dar ne taip senai daroma, buvo formalioji logika mokyklose. Buvo elementarus dalykas, logika, kai žmogui, ir nors tai nėra nieko ypatingai svarbaus, bet tai yra būdas treniruoti savo mąstymo kokybę. Mes netgi to nebeturim. O apart logikos yra įvairios kitos mąstymo treniruotės ir schemos. Nori turėti visuomenę, kuri gebėtų priiminėti sprendimus politikoje racionalumo pagrindu. Ruošk
nuo mažens. Jeigu žmogus yra toks, kokį jūs įvaizdavote, iracionalus, beviltiškai, tai nepadės jam jokia logika. Ir logika tada išrado ne žmonės, o nežinau kas. Čia, žiūrėk, čia yra grinė niekai. Iš žmogaus tu gali padaryti labai daug ką. Tai gali iracionaliai padaryti. Gali išmokyti jį naudotis racionalumo mechanizmais. Gali išmokyti jį priimti sprendimus ne chaotiškai, ne instinkto pagrindu, o staptelėjus ir išsidėščius alternatyvas. Bet tam reikia mokinti. Mes jau visai einam link pabaigos ir norėčiau užduoti paskutinį klausimą abiems. Bet ar nėra taip, kad vertindami žmogaus racionalumą, mes patys įvertiname ne visai racionaliais kriterijais. Pavyzdžiui, kai žmogus kažką pasako, kas man patinka, aš sakau, o tamsta protingai pasakėjai. O jeigu pasako kažką man priešingo, tada aš sakau, ne, pasakėjai visišką kvailystę. Vat kaip šito subjektyvumo išvengti, vertinant racionalumą? Gal pradėsi nuo Nidos. Taip, iš tiesų dažnai būna taip reaguojama, kartais net žodis logiška vartojamas, tiesiog prasme, aš pritariu kaip indikatorius sutikimo, tai reiškia būtent, kad dalis kalbų apie racionalumą, jos pačios nėra racionalios, kaip ir, nes racionalumų egzistavimas visuomenėje niekaip nereiškia neigimo, kad egzistuoja ir racionalūs faktoriai, taip jie irgi egzistuoja. Tai žmonės, kurie vieni kitus dažnai laiko neracionaliais, paprastai patys nelabai tiksliai žino, ką jie vadina tuo žodžiu ir nespinduliuoja kažkokiais ypatingais loginio mąstymo pasiekimais ir dažnai patys daro argumentuodami įvairias logines ir argumentacijos klaidas. Tai neįrodo nei, kad žmonės neracionalūs, nei, kad jie nesugeba logiškai mąstyti, nei kažkuo apie jų daugumą ar mažumą, tai iš viso nieko neįrodo. Tai įrodo tik tai, kad šituo žodžiu dažnai piknaudžiaujama ir kad realiai turi dažnai socialinę funkciją. Šitas noras kalbėti apie kitų iracionalumą visų labų funkciją markiravimo pranešimo, kad aš priklausau kažkokiai tai edukuotai visuomenės daliai, kuri žvelgia likusia iš aukščiau ir esą sugebėtų ją pažaisti. Tai tik tai tokios pretenzijos išsakymas dažnai tai yra ir nieko daugiau, tai nereiškia, kad taip sakantis irgi yra neracionalus, tai kad jis netiksliai vartoja racionalumo ar logikos savoką, kad net nelabai tiksliai žino apie ką kalba, nereiškia, kad jis pasistengęs negalėtų sužinoti arba kad kitų dalykų nežino, jis neinvestuoja į tai dėmesio, nes manau, kad ne iracionaliai, pakankamai racionaliai, manau, kad kiti yra tokie esą neadekvatūs klausytojai, kad jiems to užteks. Racionaliai ta prasme, kad jie taip manai, tai yra adekvatu pasirinkti tokią komunikaciją, bet neracionaliai tuo pačiu metu, nes kažkodėl taip manai be empirinių pakankamų duomenų ir be pakankamo dėmesingumo tai savo paties įsivaizduojamai labai kvailai auditorijai. Užuot pažiūrėjus, kaip tie žmonės iš tikrųjų mąsto, kokios jų tikros priežastys, tiesiog nusprendžia, a, tai jie tokie, va, duosiu jiems skalbimo miltelių ir jie nubalsuos dėl skalbimo miltelių, jie iš tikrųjų nubalsavo ir pasiėmė miltelius, va, vadinasi, įrodyta, jie balsavo dėl miltelių, bet tai yra loginė klaida, neįrodyta. Aš beje balsavau prieš Europos Sąjungą, bet alaus ir miltelių aš pasiėmiau ant pykčio. Taip sakant, jeigu jau duodi, tai aš ir pasimsiu. Audriau, paties verdiktas. Tu esi garantuotas mano teisumo įrodymas. Bet aš priminsiu, jog mūsų pokalbio tema buvo apie racionalius sprendimus politikoje. Kiek jie daroma, kiek jie įmanomi, kaip visuomenė reaguoja į vienus ar kitus, ir aš kiek galėdamas stengiausi laikytis man užduotos temos. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, būtina, dar kartą pakartosiu, visuomenę ruošti tiek demokratijai, tiek racionaliems sprendimams. Ją reikia pradėti ruošti nuo mažens. Tas mąstymo kultūros lygis, jis turi būti pakankamas tam, kad mes galėtume kalbėti apie racionalius sprendimus politikoje. Jeigu ne, tai mes turim tai, ką turim šiandien, de facto. Mes turim žmonės atsisakančius prisiimti atsakomybę patiems už save, mes turim žmonės, kurie vadovaujasi instinktais ir emocijomis,
ir bandymas jiems pateikti tam tikrus racionalius sprendimus baigėsi liūdnai. Ir jeigu pažvelgsit į reiškia, partijas, kurios laimi rinkimus šiandien, ten, į kokio nors Valinsko atėjimą linksmintojų partiją, ar į Zelenskio linksmintojų partijos atėjimą Ukrainoje, jeigu pažvelgsit į ten, reiškia, kokio nors dešrų partiją Uspaskicho, reiškia, ar ten į homoseksualių asmenų ten partiją, kuri taip pat linksmina visus ir įrodinėja na, keiščiausius dalykus ir už tai reiškia, susilaukia balsuotojų, tai manau, priimsit mano teiginį, kad racionalių sprendimų čia nerasti. Na, aš vis dėlto manyčiau, kad racionalių sprendimų reikia ieškoti, sutikčiau turbūt su Audrium, kad tai yra ugdomas dalykas. Nidai, bet jūs sutiktumėt su tuo, kad vis tik tai racionalumas yra ugdomas dalykas ir kad tos močiutės, apie kurią kalbėjau, na, racionalumas nėra tokio lygio kaip jūsų. Ne, tai be abejo, tai yra minimalistinis ir gana toks varganas racionalumas, bet visgi racionalumas, o ne bandeliai, kažkas matuojama racionalumo kategorijom. Taip, be abejo, ugdoma viskas, kalbos įgūdžiai lavinami, mąstymo įgūdžiai lavinami, piešimo įgūdžiai lavinami, dainavimo, viskas, kas žmogiška, gali būti tam tikrų mastų išlavinama ir yra spektras nuo minimalaus tam resurso, bet tas resursas turi būti, nes mes negalime įdiegti lygio vietų ten, kur to nėra, jei žmogus nebūtų racionalumas. Būtybė, mes neturėtume ką išlavinti, štai ir viskas. O taip, lavinimas reikalingas, tik aš iš anksto labai įtariai žiūriu į visus, kurie bando sakyti apie tai, kaip visuomenė reikia kažką daryti, ruošti, formuoti ir taip toliau, nes paprastai tai, kas vadinama lavinimu ir vyksta valstybės vardu, būna kaip tik to priešybė. Taip jau dažniausiai nutinka. Lavinimasis pagrindą turėtų būti didelė dalim individuo ir nevalstybinių grupių ir organizacijų reikalas, nes kai tai atsiduria valstybės rankose, tai švietimo laiko propaganda ir formuoja iš esmės armiją savo palaikytojų. Niekas jokia valdžia neugdo realiai kritiškai mąstančių žmonių, pavyzdžiui. Na kągi, mes bent jau sutarėme dėl tikslo, kad lavinimas yra būtinas, o vat priemonės, kas turėtų tai daryti, kokiais būdais, kokiuose lygmenyse, tai manau, kad mes dar turėsime apie tai diskusijų, o mūsų laida dėja, bet baigėsi ir ką, labai ačiū tikrai abiem labai įdomiem pašnekovam, kurių kiekvienas pristatė savo labai įdomią poziciją. Labai dėkui visiems žiūrėjusiems, klausiusiems. Jeigu sudominome, kviečiame prenumeruoti mūsų kanalą YouTube, dalintis juos su draugais ir žinoma, patiems jungtis į diskusijas. Mes visi trys esame figūros viešos, dalyvaujame Facebook'e, kitose platformose mus galima susirasti, bet kada paklausti, jeigu kažkas buvo galbūt neaišku, galbūt norėsit kažko papildyti mus, patikslinti, manau visi už tai irgi būsime tik tai dėkingi. Iki naujų susitikimų, sudie. Sudie. Sėkmės.